Taigi, dabar pirmiausia, aš norėčiau pradėti nuo tokio vieno video siužeto, dėl to turiu nuleisti savo pranešimą ir įjungti filmuką. Tikiuosi, kad viskas gerai čia pavyks. Europos socialinio fondo iš dalies finansuojami projektai, skirti švietimo sistemos tobulinimui, ženkliai pakeitė situaciją šalies mokyklose. Šiandien net pradinių klasių mokiniai turi galimybę mokytis kompiuterinėse klasėse, naudotis moderniomis interaktyviomis skaitmeninėmis mokymosi priemonėmis. Naudodamiesi informacinėmis technologijomis ir programinė įranga, jie geba sukurti animacijas ar net naujas užduotis bendraklasiams. Ugdymo plėtotės centro įgyvendinamas projektas – pradinių klasių mokytojų ir specialiojo ugdymo pedagogų kompetencijų taikyti informacinės komunikacinės technologijas ir inovatyvius ugdymo metodus tobulinimo modelio išbandymas ir dėgymas, kurio tikslas – modernizuoti šalies pradinį ugdymą, dėgiant inovatyvius mokymo metodus ir informacinės komunikacinės technologijas, sprendžia aktualias švietimo problemas. Jis inovatyvus tuo, kad pagrindinio tikslo siekiama kompleksiškai, tai yra vienu metu dirbama keliomis kryptimis, tobulinant pradinių klasių mokytojų ir specialiųjų pedagogų kvalifikaciją, naudojant tiesioginio ir nuotolinio mokymosi formas, kuriančio laikiškas skaitmeninės mokymosi priemonės, virtualias mokymosi ir bendradarbiavimo aplinkas, mokyklų pedagogų komandoms sudarant sąlygas bendradarbiauti ir keistis patirtimi, savo klasėse išbandyti ir diegti inovacijas. Projekte pedagogai skatinami mokytis ir tobulėti visą gyvenimą, siekti išmokti naujų dalykų, būti atviriems kaitai, kūrybai ir inovacijoms. Remiantis Lietuvos ir užsienio šalių švietimo ekspertų patarimais ir ugdymo plėtotės centre sukaupta projektų įgyvendinimo patirtimi, projekte buvo suplanuota veikla skirta inovatyvių mokymo metodų ir informacinių komunikacinių technologijų diegimo pradinėse klasėse organizavimo metodikos sukūrimui ir išbandymui keliose mokyklose. Būdama sudėtinė visų kitų projekte įgyvendinamų dalykų visumos dalis, ši veikla atliepia strateginių švietimo kaitos tikslus, prioritetus, vertybės, padeda apjungti ir suvienyti visų projekto veiklų pastangas siekiant bendro tikslo. Projekto pradžioje svarbiausia buvo atrinkti mokyklas, galinčias suburti pedagogų komandas, tikslingai siekiančias permainų pradinio ugdymo lygmenyje. Tada smagu pamatyti vaikus ir net matosi, kaip veidai iš karto tokie šviesus pasidarė džiaugsmingi. Na, o pradėti turėčiau nuo institucijos ugdymo plėtotės centro, kuris įgyvendina šį projektą. Projektą pradėjome dar būdami švietimo plėtotės centre. Šis projektas yra skirtas mokymosi visą gyvenimą programai, programos prioritetui. Ir svarbiausias dalykas yra bendrojo ugdymo mokyklų mūsų projekte, bendrojo ugdymo mokyklų pedagoginio personalo kvalifikacijos tobulinimui. Tai visos veiklos iš tiesų ir yra orientuotas į tai, žmogiškieji ištekliai yra svarbiausia. Ir čia mes matome iš tikrųjų tą jėgą ir galimybę proveržiui. Norėčiau paminėti šiandieną ir mūsų projekto valdymo grupę, kuri, na, tikrai svarbiais momentais visada palaikė ir padėjo. Tai Albertas Lakštauskas, Lietuvos Respublikos švietimo ir mokslo ministro patarėjas, Gražina Šeibokienė, bendrojo ugdymo ir profesinio rengimo departamento, iki mokyklinio ir pradinio ugdymo skyrios vedėja ir šiuo metu einanti ir pareigas departamento.
departamento vadovės, ir Mačiužienė, specialiosios pedagogikos ir psichologijos centro direktorė, visada labai palaikanti mūsų projektą, Vaino Brazdeikis, švietimo informacinių technologijų centro direktorius, kuris labai daug prisidėjo prie įvairios techninės įrangos, kuri yra mūsų mokykloje, ir mūsų centro direktorius Giedrius Vaidelis. Projekto tikslas – modernizuoti šalies pradinį ugdymą, diegiant inovatyvius mokymo metodus ir IKT. Ir šiandieną mes kaip tik ir kalbame apie tai. Tai ar jau tas modernizavimas prasidėjo ar neprasidėjo. Žiūrėdami akimirkas, vaizdus iš mūsų mokyklos, galėtume sutikti, kad vis dėlto pokyčiai labai dideli. Esminis uždavinys mums iškeltas buvo gerinti pradinio ugdymo prieinamumą ir kokybę. Žinome, kad tie prioritetai ir uždaviniai bėgant laikui kinta, bet prieš tuos 5 metus, kai planavome projektą, jis iš tiesų jau buvo suplanuotas daug anksčiau negu kad prasidėjo, buvo labai svarbu iš tikrųjų pasiekti regionus. Mes visą laiką ir šiandien dar pastebime didžiulius skirtumus tarp miesto ir kaimo mokyklų. Turiu galvoje ugdymo kokybės ir mokinių pasiekimų. Ir tai yra labai svarbus dalykai – išlyginti tuos skirtumus. Ir žinoma, prieinamumas dar susijęs ir su tuo, kad mūsų darbas ir mokymas turi tikti visiems, kokių poreikių mokiniai beturėtų. Taigi tos gyvendinimo kryptis taip pat atspindi šios dalykus. Pradinių klasių mokytojų ir specialiųjų pedagogų kvalifikacijos tobulinimas, specialių ugdymosi poreikių turinčių mokinių kokybiškesnis ugdymas, informacinių ir komunikacinių technologijų diegimas pradinėme ugdyme. Ir tik visa tai kartu gali išjudinti visą tą sudėtingą mechanizmą. Ir čia tiesiog noriu akcentuoti jau daugelį mūsų žinoma dalyką, jau šių numatytų rezultatų siekta vadovaujantis tikslingumo ir regioninių principais. Ir tą jūs pamatysite taip pat konferencijos leidinyje, kur mes stengiamės pateikti keletą žemėlapių, kur matytume, kaip prisidėjo įvairių savivaldybių pedagogai ir dalyvavo, atsiprašau, visuose mokymuose. Tikslinės grupės. Visi žinome mes tas grupės, tai yra mokytojai ir švietimo pagalbos specialistai. Jie kaip ties raikteliai darniame mechanizme turi susikibę rankomis dirbti vieną darbą ir siekti bendro tikslo. Ir išvardyti, kaip matome, beveik visi švietime dalyvaujantys specialistai ir specialieji pedagogai, švietimo konsultantai, švietimo ekspertai, mokyklų vadovai, pavaduotojai, apskričių ir savivaldybių švietimo skyrių ir kitų padalinių darbuotojai, asmenys teikiantys informacinę, psichologinę, socialinę, pedagoginę ir specialiąją pagalbą bei sveikatos priežiūrą mokykloje. Tai yra tai, visi tie specialistai, kuriuos mes vadiname švietimo pagalbos specialistais čia projekte. Projekto veiklų yra daug, 9. Ir mūsų dalyviai, šios konferencijos dalyviai, manau, ne kartą yra girdėję tuos pavadinimus, žino, kam skirtos tos veiklos, todėl aš geriau iš karto pereisiu prie rezultatų ir tuose, kalbėdama apie tuos rezultatus, paminėsiu ir tas veiklas, ir tuos, kurie jas įgyvendino. Na, tokią parengėme schemą, tikiuosi, kad jūs ją matote ir yra įskaitoma. Mėginome padaryti ir schemoje parodyti, kaip susipina visi darbai ir kokios galimybės yra mūsų pedagogams tobulintis, žinoma, siekiant to kokybiško ir modernaus pradinio ugdymo visiems. Tai yra iš tikrųjų labai svarbu pradinių klasių mokytojų ir specialistų pedagogų kompetencijų plėtoti vyko labai įvairiais būdais ir formomis. Tai turėjo prisidėti visų, ypač specialiųjų
ugdymosi poreikių turinčių mokinių kokybiškesnio ugdymo užtikrinimui. Ir žinoma, tikimės, kad rezultatas dar taip pat bus mokyklos veiklos kokybės pagerėjimas, diegiant inovacijas ir informacinės komunikacinės technologijas. Matome centre mokytojų švietimo pagalbos specialistų, tų visų išvardytų asmenų ir konsultantų, ekspertų kompetencijų tobulinimą, kas yra svarbiausias prioritetas, dėl ko yra gautas finansavimas šiam projektui. Ir norėjome parodyti įvairias galimybės, kokiais būdais ir kokiomis formomis tie specialistai galėjo mokytis. Ir, na, lyg ir toks sukimo momentas toje schemoje turėtų būti, jeigu aš būčiau vis dėlto geresnė technologijų specialistė ir galėčiau tą judesį čia pavaizduoti. Tai yra galimybės įvairiomis formomis tą kompetenciją tobulinti. Tai yra ir kontaktinio seminarais, ir nuotoliniu būdu, ir pavieniai, ir savarankiškai, ir komandomis, ir individualiai, ir bendradarbiaujant, ir dalyjantis, ta įvairovė labai didelė. Taigi, suskaičiavome šiai dienai 7598 dalyviai. Vakar viename straipsnelėje Delfyje skaičiau, kad naujausiais duomenimis pradinių klasių mokytojų yra 8000, ten gal tokie daugiau kaip 8, bet jau sumažėjo, iš tikrųjų 9000 nėra. Visą laiką senesniais duomenimis remiantis, vadovaudamiesi, mes žinojame, kad apie gal 900 turbūt yra specialių pedagogų. Tai matome, reikėtų kažkaip paskaičiuoti, matome, kad mūsų tas pasiekimas, dalyvavimo masiškumas yra labai didelis. Manau, kad net jeigu dalis čia tų dalyvių yra iš, netgi ne iš mokyklų, iš švietimo skyrių, iš universitetų, iš kitų institucijų, kurias čia aš minėjau, tai vis tiek nemažiau kaip 70% tikslinės grupės mokėsi. Bet mokėsi, koks intensyvumas, dar norėčiau atkreipti jūsų dėmesį. Na, tarkim, galimybė nuotoliniu būdu mokytis. 126 grupės, 3750 dalyvių valandomis, na, teoriškai, nes praktiškai, kai nuotoliniu būdu mokosi, žmogus gali vienas daugiau, kitas mažiau praleisti to laiko, bet 117 000, daugiau kaip 117 000 valandų. Truputį paaiškinsiu, ką reiškia tos grupės ir iš kur jos yra ir iš kokių veiklų. Matot, čia veiklų to nuoseklumo nebus laikomasi. Pirmiausia, 60 grupių, tiksliau dabar dar viena mokosi, tai turbūt bus 61 grupė, kuri mokėsi ir tobulino edukacinę IKT taikymo kompetenciją. Tai yra veikla mūsų, 1, 2, 3 mes ją trumpai vadiname, kurios vadovė yra Aista Kuraitė Volbekienė. Prašom pasirodyti ir paklojimą, kad jūs jos veikloje dalyvavo 1800 pedagogų ir mokėsi nuotoliniu būdu. Bet žinoma, nuotolinis mokymasis taip pat yra derinamas ir su kontaktiniu, tai yra pradžioje ir pabaigoje mokymų dar vyksta ir vienos dienos seminaras kontaktinis. Kiti 55 grupės mūsų pradinių klasių mokytojų, kurių mokymų programą tarp seminarų vyksta savarankiškas darbas ir nuotoliniu būdu. Tai yra 32 valandos tarp dviejų seminarų po 16 valandų ir mes turime savo virtualioje mokymosi aplinkoje 8 nuotolinio mokymosi kursus, skirtus pradinių klasių mokytojams ir specialiesiems pedagogams. Na, jiems padeda, tie kursai padeda
taikyti, tikslingai taikyti įvairias skaitmeninės, kompiuterinės mokymos ir priemonės ugdymo procese. Tai čia norėčiau pakviesti atsistoti šios veiklos vadovę Danguolę Kalesnikienę. Ir tos 55 grupės, tai yra 1650 pedagogų, kurie mokėsi po 80 valandų apskritai. Bet tas kontaktinis mokymas dar bus paminėtas kitoje, kitu momentu. Dar 11 grupių, tai yra specialieji pedagogai. Jūs žinote, kad tie žmonės, jų yra nedaug mokyklose. O viena, kai kuriuose mokyklose netgi nėra, tai 11 grupių, tai yra 330. Tai yra, na, tikrai trečdalis visų, kiek jų yra mūsų mokyklose. Jeigu mes pagalvotume, kiek jų dirba pradinio ugdymo lygmenyje tik tai, tai ko gero čia bus ir pusė. Taigi, tikiuosi, kad salė yra vadovė šios veiklos, Laima Paulienė, ir labai noriu, kad jį pasirodė. Ir dėkoju jai už šį didelį darbą. Žinoma, kiekvienoje veikloje dar yra ir daugiau darbuotojų. Reikia atskirai apie juos papasakoti. Bet šį kartą apie komandas. Komandinis mokymasis. 6 komandos, 126 dalyviai. Kiekvienoje mokykloje 20 asmenų komanda ir vienas koordinatorius. Tai čia toks buvo mūsų projekte, antrame etape sumanymas, na, sustiprinti mokyklas ir tas komandas. Ir jie labai daug mokėsi, reikėtų pasakyti, kad turbūt po 7 seminarus vyko kiekvienai komandai įvairaus pobūdžio, o žinoma, jeigu jas dar paminėtume ir kitais atvejais, kur jos mokėsi ir nuotoliniu būdu, ir dalyvavo kitose projekto veiklose, tai tas valandų ar dienų skaičius, ko gero, gerokai išsiplėstų. Šiai veiklai vadovavo ir vadovauja kol kas Rima Bačkienė, kuri čia yra. Ir, na, kadangi jau paminėjau, vis dėlto, tai manau, kad čia mokyklų komandos dalyvauja, tai gal jūs dabar galite pasirodyti ir atsistoti mokyklų visų atstovai, mūsų pilotinių mokyklų. Beveik 300 projekte dalyvaujančių mokyklų pedagogų. Jie mokėsi įvairiais individualiais būdais, savarankiškai mokėsi, bendravo ir bendradarbiavo ir dalyjosi patirtimi. Tai čia turiu galvoje šiuos pedagogus, kurie ką tik buvo atsistoję, ir tuos, kurie dar yra savo mokyklose ir šiandieną veda pamokas, arba po pietų prisijungs prie mūsų, bet ir mūsų mielus švietimo konsultantus, kurių taip pat yra daug, 164, kiek jų čia šiandien atvyko, jeigu galite pasirodykite, atsistokite. Na, ir dabar vėlgi tas skaičius bendras. 7598 dalyviai mokėsi pagal 13 kvalifikacijos tobulinimo programų. Iš viso įvyko 610 seminarų, bendra trukmė 890 dienų. Jeigu pažvelgtume į kalendorių, projektas truko 3 metus, tai išeitų kiekvieną dieną beveik po 2 seminarus. O žinome, kad savaitgaliais, švenčių dienomis ir per vasaros atostogas tų seminarų vykti negalėtų. Tai buvo kai kurios dienos ir kai kurie mėnesiai labai intensyvūs. Tiesiog per vieną mėnesį daugiau kaip 100 seminarų būdavo. Tai dėl to aš labai šiandieną
dėkoju savo projekto darbuotojams, kurie tikrai tokį milžinišką krūvį čia pakėlė. Ir ne visus paminėjau, pamačiusi konsultantus, dėmesį kažkiek tai nukreipiau šalį ir nepaminėjau mūsų labai aktyvių ir tikrai intensyviai jau 6 metus dirbančių vadovų, abiejų Reginų. Regina Sabaliauskienė, Regina Sabaliauskienė. Ir na, kaip ir apibendrinant, tai reikėtų pasakyti, kad tas indėlis yra visų bendro tik tai darbo dėka galimas toks. Ir žinoma, reikėtų dar pasakyti ir dar tokį dalyką, kad mes sutaupėme projekte nemažai lėšų ir kai kuriuose veiklose dar tebevyksta intensyviai seminarai. Tai aš turėčiau dabar paminėti papildomus dar seminarus. Ir nepaminėjau, na, tarkim, šioje neakcentavau ir neparengiau šioje skaidrėje tokio paveikslėlio mokymų, kurie vyko vedami mūsų užsienio konsultantų. Tai yra Anglijos ir Suomijos. Ir jų buvo tikrai daug atvykę. Ir tikiuosi, kad tas pavardes jūs perskaitysite mūsų leidiniuose. Bet norėčiau dar paminėti vadovės šių veiklų. Tai yra Agnė Sailik ir Žinoma Kaštienė. Ir žinoma, kad kuriuose vyksta papildomi seminarai. Taigi Agnės Sailik veikloje ir Aistos Kuraitės veikloje ir Laimos Paulienės veikloje ir Danguolės Kalės Likienės vadovaujamoje veikloje vis dar intensyviai tebevyksta seminarai. Net ir šiandieną, kai mes čia visi jau džiaugiamės tarsi rezultatais. Dabar apie kitus dalykus dar paminėsiu. Bet norėčiau pasakyti, kad vis dėlto mokytojų profesinis tobulėjimas yra vienas didžiausių šio projekto privalumų. Ir mokytojai aktyviai dalyvavo inovacijų diegime, perprato ir išmoko tikslingai taikyti įvairias technologijas. Patys įsitikino, kad mokymas įsteigia džiaugsmą ir yra vertas įdėtų pastangų. Jie labai greitai suprato, jog tik nuolat mokydamiesi, tobulindami savo kompetencijas ugdymo procese, naudodami kompiuterines technologijas ir skaitmeninės mokymo priemonės, gali palaikyti mokinių mokymosi motivaciją ir gerinti jų mokymosi pasiekimus. Atidesnis žvilgsnis į savo darbą sustiprino mokytojų atsakomybę prieš visuomenę, mokyklos bendruomenę ir kiekvieną vaiką. Sužadino norą neatsilikti nuo pokyčių pasaulyje ir supratimą, jog tai įmanoma tik bendromis mokyklos bendruomenės pastangomis. Ir todėl šiandieną šią akimirką vėl noriu parodyti vieną labai nedidelį vaizdo siužetą, trumpą. O šiandien mes kursim plastelininius filmukus. Ko svarbiausia reikia plastelininiam filmukui? Plastelino. Ko dar? Ko dar? Rankų, teisingai rankų, kad labai gerai dirbtų pirštukai, ar ne? Ko dar? Idėjų. O kur idėjos gyvena? Galvoje. Galvoje. Jūs visiškai teisūs. Ką šitą grupę darysit? Mes kai darysim, kaip iš sėklos iš auga medis ir iš jo atsiranda obuoliai ir berniukas ateina ir juos nuskina. Nu, fantastika, aš jau galėtų ateit mokytoje, bet tiks ir berniukas, ačiū. Ką šitie žmogeliukai pasiruošė? Kokia jūsų istorija? Apie kirmėlę. Kirmėlę? O ką jį darys? Jie valgys kriaušės, obuolius, grybus. Labai skanu, sėkmės. Dirbam!
Turėti gerą idėją reikia. Paskui daug plastilino ir nuotaikos geros. Idėja lengva padaryti, nu, kai turi draugų, su jais pasitari. Nes kuo daugiau žmonių, tuo greičiau padaromi dalykai, o viens fotografuoja. Vita už nuotraukos sutrumpinimą ir kartais labai labai gerai patarė. Justinas nuotraukos sutrumpinimas ir irgi patarimai. O aš, kaip ir pasakė, sutrumpinimai. Tai buvo plastilinio komunikato kūrimo fragmentas, mokytoja. Prašom pasirodyti. Pats geriausias. Žinot, koks džiaugsmas vaikams sukurti filmą. Ir svarbu, kad jie supranta, ko reikia, svarbiausia idėjos. Kai yra gera idėja, po to daug draugų, komanda, viskas visur tas pats. Ir projektuose, ir gyvenime, ir mokykloje. Taigi, toliau tęsime kalbėjimą apie savo... Apie, toliau grįžtame prie savo schemus ir kalbame apie kitus dalykus, kurie yra svarbus mokytojams. Kaip jau supratote, vis dėlto vien tik tai mokymų ir kažkokių tai teorinių kalbėjimų neužtenka, reikia ir tų įrankių. Reikia tų priemonių, reikia knygų, įvairių kitų dalykų. Ir dėl to projekte buvo sukurta projekto virtuali mokymosi aplinka, kurioje mokėsi ir bendradarbiavo beveik 4000 pedagogų. Įvairiomis formomis, įvairiose skirtingose seminaruose, čia jau paminėtose. Visų pirma, tai yra projekto pilotinės mokyklos, kurios ten turėjo visai net atskirą savo mokyklų bendradarbiavimo aplinką. Kitu atveju ten mokėsi visi, jau čia paminėti pedagogai 1800, kurie tobulino edukacinį IKT taikymo kompetenciją, tai yra pedagogų kompiuterinio raštingumo edukacinė dalis, ten yra nuotolinis kursas sukurtas pirmajame projekte. Ir visi tie, kuriuos paminėjau, pradinių klasių mokytojai ir specialieji pedagogai, kurie mokėsi pagal programą 80 valandų trukmės ir tarp seminarų turėjo užduotis praktinės ir taip pat nuotoliniu būdu mokėsi naudotis skaitmeninėmis mokymosi priemonėmis. Taigi tiek. Ir žinoma, dar daugiau, kurių mes jau neregistruojame, tų, kurie naudojasi mūsų toje virtualioje aplinkoje paskelbtomis lokalizuotomis kompiuterinėmis mokymosi priemonėmis skirtomis pradinių klasių mokiniams. Ir tos priemonės yra atviros visiems prieinamos, tai ten jomis naudojasi visi, kurie norėjo. Žinoma, jeigu kalbame mes apie pedagogus, tai galėtume paskaičiuoti ir kiek mokinių, todėl kad tie pedagogai, kurie turi kiekvieną savo klasę ir vidutiniškai 20 mokinių, tai tie mokiniai taip pat naudojasi tomis priemonėmis. Taip pat mes dar turime ir projekto virtualią pedagogų bendruomenę, šiek tiek kitokią, žurnal tipo. Joje yra toks laisvas bendravimas ir bendradarbiavimas, tačiau yra ir su slaptažodžiais, tai yra mūsų švietimo konsultantai tenai toje aplinkoje taip pat bendradarbiauja ir gali bendradarbiauti ir skelbti įvairias savo sukurtas mokymo priemonės. Mokytojams išleisti du metodiniai leidiniai, būtų tie leidiniai turi po dvi dalis. Ir DVD plokštelė, kurią šiandieną visi gavote, ir tie filmai, na, jau bus daugiau. Jeigu turėsite kantrybės viską pažiūrėti, mes tai mums buvo labai įdomu, tai žiūrėjome vieną kartą. Paskelbti internete 4 metodiniai žinynai, jie yra nelabai dideli, bet vis dėlto svarbus. Juose galima rasti paaiškinimų, kaip naudotis lokalizuotomis, naujomis lokalizuotomis kompiuterinėmis mokymosi priemonėmis.
Ir čia turėčiau paminėti lokalizuotas kompiuterinės mokymosi priemonės, mažasis Mocartas, mano darbeliai, užburtasis miškas ir vaikų žaidimai. Šiuo metu, kaip jau minėjau, Agnės Sailik veikloje vyksta, dar tebe vyksta seminarai, labai populiarūs, kuriuose mokytojai susipažįsta su šiomis priemonėmis ir mokosi jomis naudotis. Ir žinoma, dabar stengiamės, kad tie mokytojai aktyviai labai naudotųsi, tai ir kompiuterių nemažai seminaruose yra ir interaktyvios lentos. O kitu atveju norėčiau paminėti, dar ir specialiai yra seminarai, jau įstos kuraitis. Mokytojų vadovaujamoje veikloje skirti mokytojams mokytis naudotis interaktyviosiamis lentomis. Tai tomis lentomis jie naudojasi ir taip pat iš karto gali pasimokyti ir šias priemonės taikyti. Tai yra irgi labai populiarūs seminarai. Sukurta lietuviška kompiuterinė mokymosi priemonė Liema ir Padamukų planetos. Ji dar, kaip sakant, testuojama, išbandoma, taisomos klaidos ir pasibaigus projektui bus paskelbta taip pat kaip ir visos kitos ir bus nemokamai prieinama visoms Lietuvos mokykloms. Na, taip pat reikėtų paminėti ir portalą e-mokyklą. Tos visos priemonės yra ne tik mūsų projekto virtualioje mokymosi bendruomenėje, bet ir portale mokykla. Ir jeigu jūs pasidomėsite mūsų tyrimo ataskaitomis, mes visą laiką klausėme visų dalyvių, ar jie naudojasi portalo mokykla teikiamomis galimybėmis, todėl kad na, pačioje pradžioje, kai kūrėsi mūsų pirmas projektas, tai ir tas portalas kūrėsi ir buvo labai svarbu, ar iš tikrųjų žmonės jo naudosis, tai ten galima rasti visus duomenis, kaip pakito ir kaip padidėjo besinaudojančių to portalu pedagogų skaičius. Ir žinoma, visi dalykai, kuriuos sukūrė mūsų pedagogai, jie taip dalinasi tomis priemonėmis projekto virtualioje mokymosi aplinkoje, žinoma, ir virtualioje pedagogų bendruomenėje, o be abejo, jie dalinasi ir kitais būdais ir bendraujame. Taigi, mokyklose diegiant inovacijas ir įvairias informacinės komunikacinės technologijas nepakanka tik materialių išteklių, todėl daug investuojama į pedagoginio personalo kvalifikacijos tobulinimą. Įvairius ilgalaikius mokymus ir tęstinius seminarus padedančius mokytojams lengviau susidoroti su ugdymo procese iškylančiais naujais iššūkiais. Tačiau visos valstybinių mastų taikomos inovacijų diegimo priemonės bus nieko vertos tol, kol nepasieks mokinio. Tai yra, nebus veiksmingai įdiegtos mokykloje. Dėl to dabar noriu parodyti jums dar vieną siužetą. Čia yra programa Užburtas miškas. Šita programa skirta vaizduotei lavinti, kūrybai. Šitie keli kariai nori išsikovoti Marsą, o gyventojai jiems nori uždrausti tai padaryti. Čia yra šikšnosparniai, jie labiausiai mėgsta tamsą, todėl pasirinko gyventi kosmose. Žemiečiai buvo geri, bet jiems trūko dar kažko ir norėjau užkariauti Marsą. Reikia žvaigždutę šitą pasimti ir paspausti ant vieną. Tada padaryti greitį, kokį nori, kokiu greičiu judėtų. Užburtas miškas yra, nu, daug geriau, daug kuo skiriasi nuo mano darbelių, mažasis Mocartas. Dar dėl to skiriasi, kad, na, per užburtą mišką galima sugalvoti, pats užsideda savo vaizdas, kokį tu nori. Ten gali būti ne tik planeta, gali būti ten ir koks meškiuko namai. Ten pasakas galima kurti, ten pats spalvinti, piešti, pajausti. Man tai užburtas miškas. Aš čia bandžiau sukurti, kad čia jie lėktuvas ir erdvėlaivis yra įkalinti kalėjime. Va, šitos fėjos. Čia yra Marsas, čia yra Žemė. Mano darbelis vadinasi toksai kaip
kosmosiniai tokie va, visokie gyventojai persikėlė į Žemę, o Žemės gyventojai persikėlė į kosmosą. Per mano darbelį yra 4 veiklos ir aš tai renkuosi tą, kur piešti. Tai ten visokios yra spalvos, ten yra kur pasididinti dydį pieštuko arba gali su piltuvėliu. Pasirinkti kokį nori štampuką, pasirinkti ir padaro, nereikia piešti. Nu, galima žiūrėti filmukus, piešti per tos darbelius, mano darbeliai. Man tai labiausiai patinka mano darbeliai, nes ten, nu, galima piešti ir galima visokius rašinėlius rašyti su piešiniais ar be jų. Mano darbeliai tai yra tokia programėlė, kur vaikų fantaziją galima išreikšti. Tenai galima ir purkšti, spalvinti, piešti su visokiam spalvom. Man tai labiausiai patinka užburtas miškas, nes ten gali pasidaryti žmogeliukus, jie gali visaip judėti, daryti veiksmus visokius. Tenai galima padaryti ir žaidimus galima padaryti. Aš, pavyzdžiui, visada darau lenktynės. Man labiausiai patinka irgi mano darbeliai, nes galima parašyti kokį tekstuką, bet prieš tai dar galima nupiešti kokį piešinėlį ir su jų pasirinkti formato rašinėlių. Ir tą rašinėlį parašai ir paveiksliuką savo mėgstamą įdedi ir tada dar gražiau gaunasi. Taigi, kad visa tai vyktų mokykloje, labai svarbu yra, kad mokyklo administratoriai, vadovai palaikytų pedagogus siekiančius inovacijų ir leistų jiems taip kitaip dirbti. Ir dėl to taip pat dar yra viena veikla skirta kvalifikacijos tobulinimui mokyklų vadovų. Tai yra šios veiklos vadovas Virgilijus Pupeikis, gal taip pat yra čia. Prašom atsistoti, kad mokyte. Tai 300 mokyklų vadovų šioje veikloje dalyvavo tose seminaruose, tobulino kvalifikaciją ir žinoma sužinojo labai daug naujų dalykų apie inovacijas. Ir mes tikrai pastebėjome, su kokiu užsidegimu jie klausėsi lektorių ir išvyko į savo mokyklas, pasiryžę permainoms. Pavyzdžiui, na, toks mažas akcentas labai visus sužavėjo pelės išdykėlės vadovus. Ir mokytojai labai jų nori ir dažniausiai visą laiką sako, bet niekas mums nenupirks, todėl kad nėra finansų. Tai žinokit, vadovai, kai pamato, tai sako, viskas, viskas. Pirmas dalykas, kai grįšiu, pelės išdykėlės bus mūsų klasėse. Tai va, tai labai, labai yra svarbus šie žmonės. Na ir kadangi kalbėjom apie virtualią aplinką ir apie virtualią bendruomenę, tai turėčiau paminėti ir žmonės, kurie dirba su tais dalykais. Ir tos veiklos vadovas yra Saulius Vilutis. Čia. Toliau dar apie tyrimus turėtume pasakyti. Tyrimai yra labai svarbus ir dabar atrodo, lyg tai atrado visi tą svarbą ir sako, kad neturėdami faktų, neturėdami tikrų duomenų, mes kaip ir negalime planuoti ir spręsti, ką daryti, nes nežinome, ar gerai, ar blogai. Dėl to projekte atlikta nemažai tyrimų ir aš manau, kad dar švietimui jie ilgai pasitarnaus, todėl kad labai daug vertingos informacijos surinkta. Atlikti 2 didžiuliai kompleksiniai moksliniai švietimo būklės tyrimai ir parengtos ir paskelbtos internete 7 mokslinių švietimo būklės tyrimo ataskaitos. Ir tikslinės grupės buvo aprėpiančios visas įmanomas švietimo sritis, grandis, vadovus, pedagogus, kolegas iš 5-12 klasių, specialiuosius pedagogus,
tėvus, dar taip pat tėvus turinčius, auginančius specialių ugdymosi poreikių turinčius vaikus ir žinoma netgi visuomenės, Lietuvos visuomenės. Tai yra turbūt tokio masto tyrimų nebuvo atlikta jokioje švietimo grandyje. Taip pat atlikti visų projekto veiklų įgyvendinimo veiksmingumo tyrimai. Turiu galvoje visų, kuriuose vyko mokymai. Ir tų mokymų pradžioje ir pabaigoje buvo apklausiami pedagogai ir buvo labai svarbu iš tikrųjų žinoti, kas jiems sakasi ir kas jiems pavyko įdėti į praktiką. Na ir dar noriu paminėti, kad finansų ministerija buvo atlikus taip pat tyrimą labai didelį išsamų ir kompleksinį. Tikslas buvo įvertinti projektuose vykstančių mokymo veiksmingumą ir mūsų projekto mokymai yra įvertinti kaip geriausi. Todėl, kad buvo po metų dalyvavimo įvairiuose seminaruose apklausti, surasti dalyviai ir surasti dargi netgi jų vadovai. Ir net vadovai, daugiau kaip 90% pareiškė, kad jie pastebi pokyčius savo mokyklose mokytojų, kurie dalyvavo projekto mokymuose ir veiklose. Labai dėkoju visiems už tai, kad pastebi mokytojų darbą ir pastangas. Kadangi mano laikas jau baigėsi ir turėsiu tuoj pakviesti kitą lektorių, tai aš daug čia tų dalykų nesakysiu apie tyrimuose užfiksuotus rezultatus. Tikrai besidomintis susirasite internete ir ataskaitose. Norėčiau paminėti, kad vienas iš projekto sėkmės rodiklių suformuotas palankesnis švietimo bendruomenės ir visuomenės požiūris į įvairių inovacijų ir naujų technologijų taikymą pradinėse klasėse, kuris neišvengiamai paskatins kitus reikšmingus pokyčius švietimo sistemoje. Taip pat dar čia neparašiau, bet norėčiau paminėti, kad tas švietimo bendruomenės ir visuomenės požiūris pakito dar ir kitų aspektų, tai yra požiūrių į įvairių ugdymosi poreikių turinčius vaikus ir jų ugdymą. Na, yra labai svarbu pabaigai paminėti tokį dalyką, kad inovacijų švietime yra įvairūs dalykai ir procesai, kurie padeda pasiekti geresnių rezultatų ir patirti sėkmę. Žinoma, jis priklausomai nuo metodų, priemonių, ugdymo turinio dermės ir galimybių padėti atskleisti mokinio potencialą yra procesas vedantis į kūrybišką mokymąsi. Ir dar norėčiau pabaigai pasakyti, kad komunikacinės technologijos padeda kurti tokią švietimo kultūrą, kur vaikas realiai bus savo paties mokymosi proceso centre. Tai yra spartina perėjimą nuo mokymo prie mokymosi kultūros. Daugiau įrankių, daugiau laisvės, bet mes tuose siužetuose tikrai nematome, kad vaikai sėdėtų prie ekranų. Jeigu išklausysite sakom, faktinę plokštelę, kas ten įrašyta, ten yra daug tėvų pasisakymų. Tai akcentuočiau vieno tėvelio pasakymą, kad kaip nekeista, tikrai nepadaugėjo namuose na, to sėdėjimo prie kompiuterio. Atvirkščiai pasikeitė pobūdis. Jeigu seniau tik žaisdavo tuos žaidimus įvairius, kurie tėvams atrodė nelabai prasmingi, tai dabar yra mokomasi, atliekamos užduotis, namų darbai, įvairios, ieškoma informacija ir visokie daug prasmingesni dalykai. Taigi, iš tikrųjų, visi tie pokyčiai, dėl kurių mes čia stengiamės, turi iš esmės pakeisti ugdymo aplinką, procesą, būti rezultatyvus ir naudingi mokiniams. Ir laukia iššūkiai mūsų ateityje, net neabejoju. Ir mąstanti mokyklos bendruomenė tikrai jau rengės ir kai kurios ir pasirengusios tapti inkliuzinėmis mokyklomis, įgalinančiomis kiekvieną mokinį rezultatyviai mokytis ir pasinaudoti visomis potencialiomis galimybėmis. Dėkuoju komandai už entuziazmą, kūrybiškumą, sąžiningą darbą. Ir ačiū visiems už pasiektus rezultatus ir sėkmės kuriant 21 amžiaus mokyklą.